Iš tiesų, pradžia tarybos buvo labai įvairi, tai yra, buvo neaišku, ar šalis narys, vis tik tai ES šalis narys, apsispręs parodyti savo stuburą ir charakterį, kad gali griežtai vertinti Rusijos veiksmus Kryme. Ir, aišku, po didelių diskusijų visos dienos vis tik pagaliau pradėta kalbėti apie tai, kad pirmiausia, pačiai Ukrainai reikia suteikti finansinę pagalbą toj pat. Ir tikrai tokia pagalba bus suteikta, tame tarpe iki 11 milijardų eurų per artimiausius porą metų. Taip pat apsisprendėme, kaip galima greičiau, dar iki rinkimų, tai yra iki gegužės mėnesio, pasirašyti su Ukraina asociacijos sutarties politinę dalį, atidedant kitą dalį vėliau. Tai čia būtų tokie du pagrindiniai punktai, kurie labai svarbus Ukrainai, šalia įvairių tarptautinių misijų ir stebėtų, kurie turėtų ten nuvykti. Bet ir Rusijos atžvilgių pagaliau šalis narės nusprendė, kad jau laikas pradėti taikyti kai kurias sankcijas. Tai yra palaipsniui, žingsnis po žingsniu, jeigu Rusija ir toliau eskaluos padėtį ir netitrauks kariuomenės ir elgsis kaip dabar elgiasi. Taigi, pradedamos pirmosios sankcijos, tai yra užšaldomi pokalbiai ir derybos dėl vizų, užšaldomi pokalbiai ir derybos dėl prekybos sutarties su Rusija ir taip pat dar kartą visos šalis patvirtina, kad G8 susitikimas tikrai yra kol kas šaldomas. Taigi, tai pirmas paketas sankcijų, antras seks toliau, jeigu situacija nepasikeis. Bet, žodžiu, tų tikslinių priemonių, tai yra tikslinis rango pareigūnus. Ai, dėl vizų beno, dėl sąrašo. Šitas bus sekančio stadijoje, jeigu matysime, kad to reikia, bet kadangi Jungtinės Amerikos valstijos jau tai padarė, aš manau, kad jeigu tęsis toks pat požiūris Rusijos į savo veiksmus, tai be jokios abejonės, manau, kad šitas taip pat neuž kalnų. Norėčiau tik dar kartą patvirtinti, kad Europos taryba nuėjo toliau ir priėmė griežtesnę poziciją Rusijos atžvilgiu, negu tai padarė pirmadienį ministrų taryba susitikime. Taigi dar kartą patvirtinta, kad tai yra agresijos aktas. Dar kartą labai griežtai įvertinti veiksmai. Labai svarbu, ką taip pat įtraukėme į savo išvadas, kad referendumas, kuris yra paskeltas jau kovo 16 Kryme, nebus ES pripažintas kaip teisėtas. Bet atrodo, amerikiečiai truputį į priekį žengia. Kaip jūs vertinat šiandienos Obamos veiksmus apie naikintuvus ir apie išaldymą? Aš visada sakiau, kad vienai šaliai lengviau spręsti negu kolektyvų dideliam, kur procedūros įvairios, bet aš labai pozityviai ir gerai įvertinu būtent Jungtinių valstijų veiksmus, ypač mūsų regionui pirmiausia, nes grėsmė, kurią tikrai matėme, kurią demonstravo Rusija ne tik tai Ukrainos atžvilgių, bet taip pat ir Baltijos regione, Baltijos jūros regione, prieš Lenkiją, Lietuvą ir kitas Baltijos šalis. Iš tiesų ta reakcija greita ir NATO reakcija ir pirmiausia jungtinių valstybių reakcija sutvirtinti mūsų gynybinius pajėgumus ir ypač Lietuvai papildomai nusileido šiandien 6 naikintuvai. Mes dabar turime jau 10, iš tikrųjų, tai yra labai, labai didžiulė paspirtis. Labai malonu, kad po politinio pokalbio taip greit suveikia Jungtinių valstybių sistema ir jeigu yra tikrai įvertinama grėsmė, o mes tai aptarėme kartu su NATO partneriais ir Jungtinėmis valstybėmis, suveikia sistema labai greit. Iš ties Europai trūksta to greičio, trūksta sprendimų priėmimo greičio ir reakcijos greitumo. Tai aišku, labai bet kokiu atveju gerai, kad nors kažką realaus, rimto pradėjome ir kad tai yra tikrai rimtas signalas Rusijai, kad visa Europa vertina veiksmus kaip atvirą, brutalią agresiją. Thank you very much. Okay, thank you.